Sveiki, bičiuliai. Šiandien svečiuose Pasvaly pas Donatą. Labadiena. Donatas jau apsikarstas. Ten turim mūšą. Jau gerai matosi. Ką bandysim kažką sumedžiuoti, turim truputį informacijos, kad kimba kuojos, ane? Mekšrai. Mekšrai. Na, matysim, kas kips. Mums bus gerai, svarbu. Tokį gal atvažiavus bent kažką pagauti. Tikiuosi audrų ir pūgų nebus. Tai ką, einam kraustytis, ruoštis vietą ir bandyti kažką sugauti. Man platforma krenta. Eina savo. Wow. Kai kali į veidą. Wow. Einu savo. Gerai. Ką žinau, nėra skirtumo. Dėk ir viskas. Laidai. O, kiek daiktų atsivilkom. Graži vieta. Jo, žiūri. Oras irgi graži. Nu ką, šiandien išbandysim truputį kolmiko daiktų gautų. Tai pirma feeder armas. Vėl pasiėmiau viengubą. Nežinau, aš pripratęs prie viengubo ir man viskas stabilu. Kai kiti sako, tipo dviejų tų kabinimų vietų geresni, stabilesni, bet ką žinau, nu vis tiek pajudinis jie taip pat taip klibės mano manimu. O šiaip tai viskas labai gerai viengubo. Va, kas man patiko, tai šitos rankenėlės labai didelės. Labai patogu atsukt, prisukt. Labai puikiai ir reguliuojamas va aukštis šito, kuris įsuka pats laikiklis. Na ir dar va vieną dabar pasiėmiau. Jeigu viskas gerai patiks, tada pasimsiu dar porą ir jisai bus čia atsarginiai meškeriai. Arba kaip ir šiandien va, jaučiu žvejosiu su viena, tai vienai meškeriai va. Išsitraukiai, įsismeigiai ir gali atkabinėti žuvį ir užsimti kitais reikalais. Vėl išsitraukiai, išsimetėjai. Va. Pati mūša tokia pakilusi, bet manau, galėsim žvejot. Čia toliau mes sakė, nereikia. Šiukšlių neša, bet gal kaip nors. Jaukas pas mane šiandien iš šaldytuvo. Kažkada žadėjau varyti į žvejybą. Lyg susimaišiau ir kažkaip nebeišėjo. Tai va, susimaišiau marcipaną, traperiuką. Tiesiog kažkaip ištraukiau dėžę su jaukai, žiūriu, guli porą pakelių, sakau, reikia bandyti. Sakė, čia jaukas nelabai, kaip sakant, didelės reikšmės turi. Tai va, tamsesnis, saldus marcipanas. Ką, dar padrėkinsiu, išdaužysiu tuos gumulus ir galėsim žvejot. Ai, tiesa, vat ir kibiras kolmiko, šiaip kibiras tai tikrai
tvirtas, jaučiasi tikrai storos plasmasės. Šiaip kol kas daiktai tikrai. Na, ką reiškia kolmikas iš tikrųjų. Patirtis. Darbo vieta va. O ten Donatas įsitaisęs. Turim ir ten dar žmogelį tolumoje vieną. Truputį sniego turim anoj pusėj. Žiauriai graži vieta. Vienoj pusėj pievos. Kitoj pusėj miškai, krūmynai, kalnas, tai geras. Nu, atneš daiktus, tai buvo, bet kai reikės sunešti jos, tai bus pompa konkrete. Gerai, šitek šią nusišnekėt. Varom turbūt dar nemažai padaryt. Nu ką, pirma žuvis pas Donatą. Kul aš tvarkaus, tai Donatas lupa žuvį. Ir kasgi čia pas mus? Vėtriukas. O. Ir ką čia suvalgė? Pinkas. Dzikas. Ne, dzikai. Dzikai. Šeši ką, dzikai. Daug pitaka. Gerai, nu greičiau ruoštis, davalą susivyniuoti, aš tik krūvą reikalų turiu. Gėlą krūvą turiu. Nu, pagaliau įsirengiau. Viskas jau kaip ir sudėta. Masalų turim dzekų atokių. Sliekų, kurie neša vilnas. Kukurūzai, matylius, pinkai. Pakarpimai. Nu. Pavadėliai jo. Daug naujienų šiandien pas manęs. Šiaip labai fainiai ta mėlyna spalva. Atėjo savo su kotu suderinau valą. Tai va daug naujienų iš tikrųjų šiandien graipšto kotas naujas. Tai gal laidose po truputį apžvelgsim bežvejojant kaip kas patinka, nepatinka, kas turi minusų, pliusų. Su kuo tu dariau kelis metimus, tai kol kas viskas ok. Ryte irgi. Na žodžiu. Viskas kaip iš pradžių neblogai, o žvejybos parodys kaip kas čia. Manau, nenusivilsim šito brandu. O ką. Metimai netolimi, 15 metrų pasidariau. 60 gramų šėryklas neneša. Ir ką, startinio nedarysiu, dedu kablį iš karto ir gal dažniau permetinėsiu, jis išerstas taškas ir su pakarpimais, su gyvais. Tai bus matyti eigoj. Nu ką, maunu ant kablį, dzikus. Turbūt gerai mataus, nes šitokie prietamsi užstoja medžiai. Gal bus ok. Maunu kokius 6-7 dzikus. Pradžiai. Ir raudonų, ir baltų. Pavadį padariau metrą. Leisgyvių dzikų. Ir šaunam.
Turi? Donatas turi žuvį. Turi žuvį. Kilogramą. Prašau. Liuks. Kabin, kad neišsipasim. Neišsidraskis. Gerai, liuks. Liuks. Ten pat metėjai, ne? Ne, arčiau. Ant 15. 2-0 gaunu malkų. Gal on kukurūzo imtų gerai? Bandyk viską. Sumuštinį darai, sakant, sumuštinį gerai eina. Nu, būna kukurūzo su dziku gerai, žinai. Nu. Sumuštinį. Nu, turim visko, pabandysim. Bet nedidelį. Va, šapalą. Šapaliuk. Visau. Jis nepaputnom. Šapalo. Žvejojam, bet oras šiandien irgi ne pats iš maloniausių sėdėti. Bet kažkaip kenčiam. Saulė lyg šviečia, bet vėjas tai toksai žvarbokas. Kibimas irgi toks. Tos žolės, gal kad tų žolių neneštų, galbūt. Bet kas čia žino iš tikrųjų. Bet kibimo turim. Kad nelabai su pakirtimu man šiandien. Reikės gal bandyti kablį keisti, ar didinti gal, ar modelį iš vis keisti. Kažką turiu gerą.
ведрой. Шаполос. Geras. Op. Jo gražus. Pustelis bus. Tai bet kimba. Žuvį pagauti taip. Bet obiški. O truputį kažkaip tai bandai pradėt kažką sugauti.
kablelis, tai nu na, čia tas kabliukui įsisekti. Ką? Įsisekti kabliuksi tą tinklelį. Vėliau ištraukiu. Koja? Bet aš jaučiu smūgis. Aš jau jaučiu. Tik aš žinu, kam paimė, ar tau, ar man. Bet už kažką užsivinioju. Tik pavadį užsidėjau. Ne aš. Man irgi esu barbanė. Nebesu. Atlaisinu. Bibys timpis. Kliūnis kažkas. Bet jeigu čia žuvis nenori, kad nueitų, na. Galbūt vienintelą žuvytę, kur abiejus rankė. Bet aš jaučiu kart smūgis. Dabar nejaučiu, kai tu tampai. Jaučiau smūgis tikrai.
tai buvo, bet neaišku ten kokia ta. Ir kas čia kaip buvo. Tik ką šiandien apžuvintas naujas kotas. Colmek Stillwater 70 gramų, 360 ilgio. Įspūdžiai iš po pirmos žvejybos labai geri, kotas lengvas, meta, žuvė atidirba. Šiaip jisai toksai ne šlanga, bet kai žuvį pasikerti, tai jis toksai suminkštėja ir žuvį labai gerai atidirbinėja. Tai va, dar ryte irgi kolmiku. Ryte gal kitą kartą daugiau, šiandien šiaip irgi puikiai viską atliko, tai jeigu kotai kažkokį tai minusą, net nežinau dabar, aišku norėtųsi išlengvintų žiedelių, bet aišku jau tada kaina kyla labai, bet realiai tikrai normaliai padarytas kotas, rankina paprasta. Kamštinė su Evo. Nežinau, minusą, kad kažką sugalvo dabar. Pasimatys gal kitose žvejybose. Kokių tai minusų. Gal žiedeliai, kad be užsikabinimo. Na, nėra tų prie žiedų papildomų kojų. Bet šiaip man iš kitos pusės biški ir griozdiškai atrodo kotas pats. Kaip ir daug ir jau išsunkėja jisai. Tai va. Tiek va. Tai ką, įrankių tikrai nemažai, tai laiduose po biškį žiūrėsim, tikrinsim, žvejuosim. Ai, dar va valas intecho. Nol 10. Tai puikiai. Tinka prie koto, nes kotas vargi turi tokios spalvos. Tikrai susiderino. Nu ką, turbūt baigiam žvejybą. Einam, pažįsim, kaip išsilaikęs Donatas. Kaip Donatai. Viskas gerai, gražiai. Man atrodo, baigiam, ne? Jo, pabiški. Dar vieną reikimą padarysi viską. Man reikia pakuotis namo važiuot. 2 valandas kelio. Tai va. Ką žinau apie žvejybą. Sunkiai. Nenori. Sunkiai. Visą dieną rinkom vienetinės žuvis. Didžiausios pabėgo. Kaip visada. Ką žinau, ką čia papasakot, reik važiuot ir žvejot. Daugiau čia nieko nepribursi. Jo. Kitiem gal geriau seksis, kitiem gal blogiau, bet važiuot bandyt verta. Vanduo aukštas, bet žuvies eina pagauti. Tai ką žinau, sakai dar po metimą, nu manau užmesta. Nematau ar kimba ar ne. Bet jau galim ruoštis. Jo, pakuosimės. Aš kol susinešiu tą kalną. Klausimės, nesiu iki mašinos. Tai va, ką čia da... O, mano galūnė. O, junta. Pasakyk. Kibims belen koks, o pakirsti nein. Tai ką, hebra. Turbūt pasižiūrim, kas sėta. Ir varysim namo. Ką aš čia daugiau be pridurti jau. Jau laikas.
nežinau, čia ant galo labai su realizacija, matyt labai daug smulkmės prigėjo. Stambesnė buvo iš ryto daugiau. Ką, yra kaip yra. Ką, žiūrim, ką pagavom ir varom namo. Nu, kelios gražios. Keturios. Visos gražios. Mes gražios. Taip, šiukšlė. Gražis. Šapaus pagražis. Galėjo būti daugiau. Gražus taulėlėti. Ir kaip yra. Yra. Gražu. Šurčiukė. Namo. Tai ką, draugai, pranumeruojam kanalą. Patinka, nepatinka, komentuojam ir kitų susitikimų.